Talpus, praktiškas, komfortiškas, gerai valdomas, šiek tiek prabangus. Ko gero, taip turėtų skambėti puikaus šeimos automobilio formulė. Na, žinot, nežinau, ar mūsų šiandieninis herojus tikrai toks yra, bet be abejonės karteliai jis užkelia labai aukštai. Na, o šiandien mes išbandome 2017 metais pagamintą Audi Q5. Po kapotų 2 litrų benzininis turbininis variklis, generuojantis 252 arklio galias, kombinuotas jis su automatinė pavarų dėže, varantis ratai yra visi, o į aplinką išmetamas su 256 gramai vienam kilometrui. Šalia manęs yra antroji šio modelio karta. Pirmoji pasirodė ne taip jau ir senai 2008 metais ir buvo gaminama iki pat 2016, kuomet pasaulyje buvo pristatyta antroji Q5 karta. Jeigu pirksite tokį automobilį naują, iki šiol jį vis dar galima įsigyti, tačiau truputėlį atnaujinta, nes būtent 2020 metais gamintojai išleido faceliftą ir sportsback kėbulą. Antros kartos Audi Q5 būtų galima rasti su netgi 13 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias 2 litrų darbinio tūrio dyzelis su vos 150 arklio galių. Tuo tarpu pats galingiausias 2 litrų darbinio tūrio turbininis benzinas kombinuotas su plug-in hibridinė sistema ir kartu šie abu elektros bei benzininis varikliai gali sugeneruoti net 367 arklio galias, kol aišku baterija neišsikrovė. Nu, kad tai ir saugus automobilis, pasakęs, turbūt nenustebinsiu, nes būtent 2017 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose jis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių saugumo įvertinimą. O autoplus.lt portale tokio modelio skelbimų iš tikrųjų yra gan nemažai. Daug benzinų, daug dyzelių, yra šiek tiek ir plug-in įkraunamo hibrido sistemas turinčių modelių, o jeigu ieškot sportsback kėbulo turinčio Q5, jų skelbimai vos keli. Audi su stiliumi nesipyksta jau senai, neišimtis ir antros kartos Q5. Pažiūrėkit, siauri priekiniai žibintai su ypatingai ryškiais dienos ledais, maksimaliai didelis ir chromo prisodintos grotelės, visa tai suderinta su juodu kėbulu, atrodo agresyviai ir puikiai. Tik man šiek tiek juokingai atrodo plasmasinės rūko žibintų imitacijos. Automobilio ilgis 4,66 m, vidutiniškai aukštis nuo žemės standarte 20 cm, kas jau yra nemažai. Iš detalių turim originalius 18 solių ratlankius, chromo aplink langus, panašią apdailą derančią prie chromo ir apačioje, tamsintus langus ir aišku stogo bagažinės laikiklius keliautojams. Na, o gale turim vidutinio dydžio spoilerį, taip pat siaurus sodriai raudonų žibintų su aišku ledais. Toliau turim porą atšvaitų kiekvienoj pusėj ir aišku turim po vieną plasmasinę imitaciją. Įsėdus į vidų, automobilis nei akimirkai neleidžia sudvejoti, kad sėdim prabangiam, moderniam automobiliu, du ekranai, daug mygtukų, griežtos linijos. Šį kartą turim ganėtinai paprastą ir įprastą spalvų derinį, tamsi sėdynės, tamsi centrinė konsolė ir šviesios lubos. Aišku, dar turim ir keletą sidabrinės spalvos apdailų, kurios čia pakankamai tinka. Pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai ten, kur dedu alkūnės, viskas labai gerai, dar parodys, kad porankis ne tik pasilgina, bet ir pasikelia, taip kad kiekvienas galėtume patogiai jas pasidėti vairuodami. Toliau, čia jau kietoka plasmasė, čia minkšta, na, čia aišku jau kiečiau, bet iš esmės kokybė nebloga, o kaip surinkimas? O surinkimas toks, kad panašu, kad čia viskas išlieta iš akmens ir niekas nei trupučio nejuda. Kalbant apie sėdynę, šį kartą truputėlį gaila, kad jos valdomos ne elektra, o rankiniu būdu, aišku, dėl to jos neturi ir atminties. Vienintelis dalykas, kas yra valdomas elektra, tai šitos vietos išsipūtimas, visa kita yra valdoma mechaniškai, rankytėmis, atsistumint arba pasikeliant. Plus, turim šiek tiek kojų prasilginimą, susidėti laukam, trupiniam ar kitiem mažiem dalykam, o pačios sėdynės yra pusiau odinės, pusiau verstos odos. Tai versta oda, sakykime, gerai dėl to, kad taip stipriai neįkaista, bet blogai dėl to, kad vaikų įtrintą šokoladą išvalyti bus labai sudėtinga.
Na, dabar pereikim prie multimedijos. Jeigu gerai pamenu, įstrižainė yra 10 colių dydžio, tai viską žiūrėt pavyks tikrai puikiai. Raiška gera, vizualizacijos gražios, greitis geras, funkcijos visos yra kokių tik tai reikia nuo Apple CarPlay iki navigacijos ar netgi interneto prieigos, jeigu to prireiktų. Apskritai galiu tik tai girti ir jeigu reiktų atrasti minusą, sakyčiau, kad pagrindinis ir vienintelis minusas yra tame, kad ekranas vis dar nėra jautrus lietimui, bet iš kitos pusės ratukas esantis štai čia, su kuriuo aš valdau multimediją, yra labai patogus, labai greit perprantamas, tai nematau tame didelės problemos. Plius yra dar viena vieta, kuri yra, na, panaši turbūt kaip jūsų nešiojamuose kompiuteriuose, kur valdot pelytę, su šia vieta negalima valdyti multimedijos, tačiau jeigu einam į navigaciją ir norim įvesti adresą, surasti raidę su ratuku būtų pakankamai sudėtinga vairuojant. Tačiau kai vairuojam, mes galim rašyti, pavyzdžiui, po vieną raidę ir tada ta raidė atsiranda navigacijoje ir mes labai paprastai susivedę adresą, pasirenkam savo kelionės tikslą. Nu, dabar kaip visada dar pažiūrėkim ir į galinio vaizdo kamerą, tai kokybė nėra tikrai ypatingai kažkokia ryški, atnaujinta modelio kokybė yra gerokai geresnė, bet kokia atveju viskas matosi, nėra per tamsu, sukant vairą šiek tiek sukiojasi į linijos, kad matytume maždaug, kur sukasi mano automobilio galas. Na ir aišku, turim parkavimo jutiklius tiek priekyje, tiek gale, kas dar šiek tiek palengvina parkavimą ar apskritai važiavimo atbulomis. Klimato kontrolė šį kartą turim 3 netgi zonų, viena, antra ir trečia gale, ką parodysiu šiek tiek vėliau. Man labai patinka, kad klimato kontrolės valdymas nėra perkeltas į ekraną. Turim 2 ratukus temperatūrai, iš kurių kiekvienas turi savo labai gražų atskirą ekraną, kuriame rodo temperatūrą. Per vidurį dar yra vienas ekranas su papildoma informacija ir keletas valdymo mygtukų, apie kuriuos papasakosiu atskirai. Vien uždėjus pirštą ant mygtukų, ikonos padidėja ir parodo, kokią čia funkciją tuoj atliksit. Jeigu norite atlikti tą funkciją, švelniai spaudžiat žemyn arba aukštyn. Žodžiu, viskas ne tik labai gražu, bet ir visiškai elementaru. O štai šioje vietoje dar galime rasti ir sėdynių abiejų priekinių šildymo mygtukus. Vairuotojo rodmenis, žinoma, yra skaitmeniniai ir šitas ekranas mane džiugina ne mažiau negu šitas. Jis labai ryškus, labai geros kokybės, gražios vizualizacijos. Veikiais labai greitai galima keisti matomus rodmenis. Per vidurį galima pasididinti tachometrą, spidometrą. Čia taip pat galima įsikelti ir navigacijos rodmenis tam, kad čia galėtumėte atlikti kitus veiksmus arba tiesiog reiktų mažiau akis nukreipti nuo kelio. Taip pat prieky manęs yra projekcinis ekranas, kuris visada jums rodys jūsų važiavimo greitį ir pavyzdžiui, kur reikia sukti, jeigu esat pasileidę navigaciją. Nežinau, man viskas čia labai patinka, tiek su vienu, tiek su kitu ekranu viskas tiesiog puiku. Mano asmeninė subjektyvė nuomonė, visų pirma, vairas yra labai gražus, labai tinka prie bendro interjero vaizdo, apsiūtas oda, malonus lietimui, gaila šį kartą jis nėra šildomas, tai būtų maloni komplektacijos detalė, bet tokiame automobilyje galite rasti šildomą vairą. Vairas taip pat yra multifunkcinis, dešinė pusė skirta valdyti multimedijai, kairė pusė yra skirta valdyti vairuotojo ekranui, na o adaptyvaus autopiloto rankinėlė slepiasi štai čia už vairo. Už vairo taip pat turim ir porą mentelių, ant vienos yra nupieštas pliusas, ant kitos minusas, aišku, jos yra skirtos permesti pavaroms, jeigu važiuojat įsijungia plius minus važiavimo režimą. Bet kas man patinka su šito mentelėm, kad pasukus vairą, sukas ir jos, tai mes tą pavarą padidinti arba pamažinti galim ir posūkio metu. Na, dabar pereikim prie dėtuvių. Durys nelabai ilgos, bet iš tikrųjų plačios dėtuvės, ko gero didelis vandens butelis tilps ir dar keletas kasdien vežiojimų daiktų. Mano mėgstamiausia dėtuvėlė kairiai vairo pusėje šį kartą mane ypatingai nustebino, tuo jums parodysiu, kokio ji yra ilgio. Iš tiestais pirštais galima sukišti tokio ilgio daiktą. Čia yra wow. Toliau, turim keistoką dėtuvėlę, kur netelpa mano telefonas, nebent aš nuimu dangtelį, tada jis šiaip netaip ten telpa. Tada kita, ko gero irgi telefonui patogi arba tušinukui įsidė dėtuvėlė yra štai šioje vietoje. Štai čia turim telefonui, grinai jau telefonui skirtą dėtuvę su bevieliu pakrovėju, kurį galima patraukti, tuomet čia atsiranda 2 podelių laikikliai. Štai čia porankis. Nebaisiai gilus, bet pakankamai platus, tai kažką tikrai sutalpinsi. Čia yra 2 USB ir 1 AUX jungtis. Na ir turim dėtuvėlę štai čia, kuri mano vertinimu yra tokia maždaug vidutinio dydžio. Dabar atsėdau galą, kaip visuomet, pats iš savęs, taip kaip vairuoju, priminsiu, 1,84 m. Tai mano keliam vietos lieka pakankamai sočiai, netgi su stoglangiu mano galvai irgi vietos gan nemažai, tiesa, sėdėsena pakankamai stati. Pėdom vietos
irgi tikrai negaliu skūstis. Pažiūrėkim, kokia situacija bus, jeigu atsėsiu per vidurį. Tai vidurinė sėdynė gerokai siauresnė, bet apačioje bent jau negaliu sakyti, kad nepatogu. Galva vis dar nesiliečia prie lubų, bet lieka koks pusę centimetro. Aišku, nugara šiek tiek išsiriečia, tai per vidurį važiuoti tikrai nenorėčiau. Tai pasakysiu taip, not good, not terrible. Toliau, trečios zonos klimato kontrolė, čia aišku mes viską, ką galim daryti, tai tik padidinti arba pamažinti temperatūrą. Taip pat turim 12 voltų jungti, po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Beveik iki pat apačios atsidarantį langą, po mažyti kabliuką, abiejose pusėse ir čia, ir čia. Toliau, porankis su dviem puodelių laikiklis, kurie atsidaro, prabangu. Ir aišku, turim štai tokią skylę, jeigu reiktų važiuoti keturiesi ir vežti kažkokį tai labai ilgą daiktą. Ir dar, turim Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimus su dangteliais, kuriuos mes iškart pamesim. Ir dar vieną labai įdomų ir iš tikrųjų praktišką dalyką pamiršau paminėti. Sėdynės tiek galinis atlošas, tiek apatinė dalis reguliuojasi. Atlošą galima nulenkti iki galo arba netgi atsilenkti, kad šiek tiek patogiau sėdėtume. O apatinė sėdynės dalis stumdosi pirmin ir atgal priklausomai nuo to, ar jums reikia sutalpinti didelį krovinį bagažinę, ar čia tiesiog sėdi žmogus ilgomis kojomis. Kaip kad aš. Pereikime prie bagažinės, kuri elektrinį dangtį turės jau standartiniai komplektacijai. Talpa 450 litrų, tiek pat kiek pas BMW X3 ar Mercedes-Benz GLC, žodžiu, viskas čia labai panašiai. Toliau, šitas man labai patinka, labai lengvai atsilenkia. Pora rankinėlių atlenkia sėdynės, kurias dar šiek tiek reikia pritvirtinti nuėjus į šoną, bet iš esmės dugnas lieka lygus, kas man labai patinka. Toliau, dugnas yra dvigubas, bet kasdien vežiuojamėm daiktam čia vietos iš tikrųjų nelabai daug. Toliau, turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, 1 kabliuką pirkinių krepšeliam, kuris pakankamai geram aukštį, tai reiškia, tie pirkiniai neišsitaškys. Štai tokia tvirtinimo guma čia, po kišenėlę kiekvienoj pusėj. Ai, tokia pat tvirtinimo guma kairiai pusėj, na ir iš esmės tiek žinių, pakankamai praktiška. Na dabar keletas šiek tiek dažniau pasitaikančių šio modelio problemų. Tokių modelių savininkams pasitaikė pagrindinio stabdžių cilindro gedimų. Taip pat yra pasitaikę atveju, kai keleivio pusės oro pagalvės susidūrimo metu išsiskleidė netinkamai. Dar viena problema, kurios skundžiasi antros kartos Audi Q5 turėtojai – sugedė sėdynės atlošo reguliatorius. O mild hybrid modeliuose pasitaiko problemų su šiomis hybridinėmis sistemomis. Išvažiavę į kelią pradėkim nuo valdymo savybių, kurios, na ką čia slėps, yra puikios. Toks jausmas, kad važiuoju ne su SUV, o su paprastu lengvuoju automobiliu, kuris yra tiesiog prikibęs prie kelio. Posūkiuose automobilio kėbulas tikrai šonus nesuvirsta, aš turiu daug pasitikėjimo jo. Ir dar reikia turėti omeny, kad beveik visi Audi Q5 antros kartos yra varomi visais ratais, o tai suteikia automobiliui papildomą sukibimą. Kas liečia komforto lygį, gal Q5 ir nėra toks minkštas automobilis, kaip, pavyzdžiui, Mercedes-Benz GLC, bet komforto čia iš tikrųjų yra nemažai. Per gulinčius policininkus, per dobes, per kelio nelygumus automobilis pervažiuoja pakankamai neblogai, kėbulas smūgio stipraus negauna, bet jeigu su paprasta važiuoklė Q5 jums komforto dar trūksta, tai rinkitės su adaptyvė, pavyzdžiui, važiuoklė, o jeigu norit maksimalaus komforto, tai ieškokit Q5 su orinė važiuoklė, tai tada važiuosit apskritai kaip sėdėdami ant debesies. Ir orinė važiuoklė dar papildomai padės ir tiem, kurie mėgsta išvažiuoti į užmestį, nuvažiuoti nuo kelio, nes būtent su orinė važiuoklė automobilį dar bus galima šiek tiek ir pasikelti į viršų. Pavarų dėžė, kokią šiandien turime automobilį, yra automatinė, turi 7 pavaras, veikia labai švelniai, mėtant pavaras jokio susitempimo nėra, nesvarbu ar akceleruoju greitai ar greitai keliu švelniai. Starto momentu su būtent dizeliniais varikliais yra šioks toks atsilikimas, su benzininiais jis yra mažesnis, išbandykim. Taigi nuspausiu dugną dabar ir automobilis jau pradėjo traukti. Tai su dizeliniu varikliu tas atsilikimas būtų didesnis. Fakto dėliai dar noriu paminėti, kad toks modelis gali turėti 6, 7 arba 8 pavarų automatinės dėžės arba galėtų būti su 6 pavarų mechaninė. Kas liečia sąnaudas, tai, na, turėkime omeny, kad šiuo metu važiuojam su benzininiu 2 litrų turbininiu varikliu. Automobilio kėbulas tuščia sveria daugiau negu toną 700 kg ir aišku, mes esam varomi visais ratais. Visa tai, ką suvardinau, šiek tiek padidina sąnaudas, tai logiškai 10 litrų, kurios rodo borto kompiuteris 100 km, jau tampa kaip ir pakankamai logiškos ir normalios sąnaudos. Jeigu norit tokio modelio ir norit važiuoti taupiau, tai rinkitės arba dizelinį, arba jeigu turit kur patogiai įkraut, galima rinktis plug-in hybridą.
Kalbant apie matomumą, tai prieky viskas tiesiog puikiai, vidurinis veidrodis aukštai, multimedijos ekranas man netrukdo matymui, šoniniai veidrodžiai taip pat yra dideli, plus turim aklosios zonos indikatorių, kas dar labiau mano kelionę padaro saugiai, nes visada žinau, jeigu kažkas yra nematomumo zonai. Gale vaizdas per langą yra labai geras, kai nuleisti galinių sėdynių atlošai. Jeigu žiūrėčiau šiek tiek šoniau, tai galinis statramstis toks truputėlį storas, bet tai vienintelė vieta, prie kurios galėčiau prisikabinti. Kas liečia garso izoliaciją, tai situacija iš tikrųjų yra gera. Be abejonės, akceleruojant girdisi variklio darbas, bet jį atleidus praktiškai nebesigirdi. Jokio švilpimo kažkokio tai dėl veidrodėlių tikrai negirdžiu. Aišku, išvažiavus į automagistralę, padidinus greitį, šioks toks švilpimas girdėsis. Ir aišku, truputėlį girdžiu lyg ir padangų garsą, bet galimai jos yra tiesiog senas. O garso izoliacija iš tikrųjų yra pakankamai gera, iš dalies dėl to, kad priekyje turime dvigubus langus. Gaila, kad gale tik tai vienas. Ir kaip visuomet tas pats klausimas, ar verta pirkti antros kartos Audi Q5? Žinot, pasakysiu paprastai, mano galva tai 100% verta. Automobilis talpus, praktiškas, o komforto ir valdymo santykis tiesiog nuostabus. Tai ko gero, tai galėtų būti tiesiog puikus šeimos draugas. Aišku, jeigu kainos didelės nebijot. O aš jau šiandien atsisveikinu, kaip visuomet visiems ačiū, kad mus žiūrit, užmeskit laiką. Pasidairykit į konkurentus, kuriuos šiuo metu matote ekrane ir neperkaiskit. Iki!